Aš esu Irvingas, Nordic skyriaus transporto vadybininkas. Čia Sientis yra geriausi iš geriausių. Griteco Logistics dirbu jau 3 metus. Mano darbas realiai yra krovi įdėjimo priežiūra. Turiu užtikrinti, kad krovinys nukeliautų iš taško A į taško B saugiai, laiku, minimaliausiam sąnaudom. Mano darbo vieta, parkingiausia iš visų darbo vietų. Šitas darbas man patinka todėl, kad jis nėra monotoniškas, yra pastovus veiksmas ir judėjimas, kurio metu gaunu progą pasireikšti ir save išbandyti. Tai rimti kolegos, kurie ne tik padės, patars, bet tuo pačiu ir pasirūpins gerą nuotaiką visą darbo dieną. Tiem, kurie bejoja, ar rinktis, ar nesirinkti Griteco Logistics, iš karto sakau, kad nėra ko bejoti. Jeigu tu esi žmogus, kuris ieško, kur save atrasti, išbandyti ir realizuoti, tai ši įmonė yra būtent tau ir čia visada esi laukiamas. Sėkmės!